ruošiamės intensyviai su Tsunami komanda. Brolis padeda ruoštis, daug dėmesio skiriam ištvermiai jėgai, sprokstamai jėgai, dirbam su svoriais, daug bėgiojam, stengiamės pasiruošti 100%. Prieš kovas priešinkais nelabai mėgstu domėtis, tiesiog žinau prieš ką kovosiu, stengiuosi per daug apie kovą negalvoti, ateinu, sukovoju šį. Apie priešinką žinau tik tiek, kad yra mano brolis prieš jį kovojęs, tai stengiamės biškai panalizuoti. Ringą žengiau gal apie daugiau negu pusę metų, dėl to, kad turėjau biškį problemų su sveikata, daktarai man neleido žengti ringą. Ką, pradėjom sportuoti, kai maži dar buvom visai. Dar, man atrodo, metų. Pirmoji klasė buvom jo, tėtis atvedė ir užsikabinom. Patiko šitą sporto šaką, jau seniai domėjomės koviniais kovmenais. Žiūrėdom daug kovinių filmų, tai taip ir jau norėjom nuo mažens sportuoti šią sporto šaką. Kaip ir visi maži vaikai prisižiūrėjo filmų, motivavo ir taip gavosi. Tėtis daugiau ir motivuodavo, mums sakydavo, kad čia jūsų kelias yra, jūs čia turite, jūs turite save čia išbandyti, mes išbandėm, mums patiko ir toliau einam šio keliu. Po pirmų varžybų atsimu gerai pasisekė, iš vis tokia motivacija didelė kilo ir toliau jam to keliu. Kaip ir visas jaunimas laisvalaikiu, tai užsiminėdom ir kitoms. Kėmė, krepšinį dar kažką pažaizdom, bet vis tiek, šiaip, kaumenai yra mūsų stichija. Taip, visada mes kartu, stengiamės vienas kitam padėti, ruošiamės kartu, kaip vienas kitą pataisom, pasižiūrim klaidas, visada vienas kitą analizuojam, visada kartu. Ir broliai, ir draugai, visada kartu, mes neišskiriami. Ir namuose, ir salėje, su draugais, visur kartu. Kaip vienas ir tas pats. Na, motivuojam, tai galbūt žiūrim į ateitį daugiau, žiūrim, bandom siekti kažkokių tikslų į ateitį, sakom, kad mums čia reikia. Nu, mūsų čia, mūsų darbas yra ir mums tiesiog reikia čia sportuoti ir žiūrėti ateitį, kad ateity mes būsim kažkur aukščiau. Visada būna, aišku, tų sunkių akimirkų, kaip jau ruošies, būna galas pasirašymų ir sunku, bet tos motyvacijos kaip ir ne tai, kad nu, nereikia mums, žinai, kad turi padaryti savo darbą ir eini, žinai, kad nori tos pergalės, nori tų laimėjimų ir eini į priekį. Motyvacija tokia visada ir būna. Palaikau jį, vis tiek aš jau su to esu kovotui kovas du kartus, žinau kaip reikia kovot, tokią taktiką su treneriu statom jam. O ką, jam didelio palaikymo nereikia, jis jau užsivedęs, jis nori kovot, alkanas kovų, jam nereikia, jis ir taip užsivedęs yra. O šalia visada aš būnu, mes kaip vienas kitam kaip talismanas, jisai kai aš kovoju, jisai šalia būnu, o kai jis kovoja, aš šalia būnu. Kviečiu visus atvykti balandžio 18 dieną į Lietuvos areną, palaikyti lietuvių kovotojų ir iš vis puikių kovų. Usu.